1921 metų sausio 23 dieną gimė bene garsiausia lietuvių ir pasaulio archeologė Marija Gimbutienė. Minime jos gimimo šimtmetį. Marija gimė garsių Vilniaus visuomenės veikėjų Veronikos ir Danieliaus Alseikų šeimoje. Nuo pat vaikystės stebino savo gabumais, mokėsi papildomai, o nuo 8 metų lankė Vilniaus lietuvių gimnaziją. 10 metų mamai persikėlus su vaikais į Kauną iš Vilniaus, okupuoto Lenkų, Marija pradėjo lankyti jau Kauno gimnazijos 3 klasę ir pasižymėjo kaip itin strapi mokinė, garsi skautų judėjimo atstovė Lietuvoje, dalyvavusi netgi tarptautinėme suvažiavime Danijoje. Marijos gabumai atvedė ją į Kauno universiteto humanitarinių mokslų fakultetą, kur ji studijavo įvairius dalykus susijusius su Lietuvos proistorija. Garsiausi jos dėstytojai buvo proistorijos tyrinėtojas archeologas Jonas Puzinas ir lietuvių kalbos žinovas Pranas Skardžius. Lietuvai atgavus Vilnių 1939 m. spalio mėnesį iš Kauno humanitarinis fakultetas buvo perkeltas į Vilniaus universitetą ir ji daug dėmesio skyrė savo rankiškoms studijoms Lietuvių mokslo draugijos archyve, netgi mūsų bibliotekoje. Pasitelkė pačius įdomiausius dokumentus, folkloro rinkinius, norėdama parašyti baigiamąjį darbą Laidoseno Lietuvoje geležies amžiuje. Ir šį darbą, kai jį parašė, jau dėstytojai atkreipė dėmesį, kad tai bus viena iš garsiausių mūsų proistorijos tyrinėtojų. Tačiau 1944 metais Marija su šeima, vyru Jurgiu Gimbutu ir dukrele Danute, kuri buvo tik 2 metukų, pasitraukė į vakarus, kadangi Jurgis Gimbutas buvo vietinėje rinktinėje ir galėjo iš to sekti represijos iš sovietų pusės. Todėl teko apsistoti iš pradžių Austrijoje, paskui Vokietijoje, o Tiubingeno universitete 1946 metais jį apgynė daktaro disertaciją savo diplominio darbo pagrindu. 1949 metais šeima persikėlė į Ameriką, Jungtinės Amerikos valstijas, apsistojo Bostono mieste. Jurgis Gimbutas gavo gerą prestižinį darbą ir aprūpino pilnai šeimą. Iš pradžių Marija užsiminėjo atsitiktiniais darbais, tačiau netrukus jai pavyko įsidarbinti Harvarde, Harvardo universitete. Iš pradžių neatlygintinai dirbo, po to į ją atkreipė dėmesį tuo metu mokslo visuomenė, kadangi ji buvo viena iš rytų Europos proistorijos žinovių ir tyrinėtojų. Ir tokiu būdu ji parašė pirmuosius savo darbus apie senovės lietuvių simboliką, Laidosenos tyrinėjimus atskleidė, parašiusi monografiją Baltai. Ji atkreipė Kalifornijos Los Andželo universiteto mokslininkų dėmesį ir tapo garsiausia vidurio rytų Europos proistorijos tyrinėtoja Jungtinėse Amerikos valstijose. Organizavo 5 archeologinės ekspedicijas Bosnijoje, Šiaurės Makedonijoje, Italijoje, rengė tarptautinės konferencijas, į kurias pakviesdavo lietuvių archeologės, savo bendramokslės, Regina Kulikauskienė ir Rimutė Rimantienė, tačiau sovietai neišleisdavo jų išvažiuoti iš Sovietų Sąjungos, pelniusi tarptautinį pripažinimą.
paskleidė tokią indoeuropiečių kilmės teoriją, kuri pripažįstama iki šiol archeologų tarpe. Ji kalbėjo apie 4500 metus, 2500 metus prieš Kristų vykusią indoeuropiečių genčių invaziją į senąją Europą, kurių metu keitėsi visuomenė, visos jos gyvenimo sritis, kultūra, senasis vaisingumo deivės keitė karingi indoeuropiečių karo dievai. Tai buvo antras tyrinėjimo etapas. Trečiame etape, jį savo tyrinėjimo etape, maždaug nuo 1773 metų, jį atkreipė dėmesį į senosios Europos mitologiją, materialinį palikimą, bandė iššifruoti, interpretuoti materialinius artefaktus. Jų pagrindu sukūrė originalias teorijas apie indoeuropiečių prokalbę. 1993 metų birželio mėnesį jį paskutinį kartą grįžo į Lietuvą, aplankė Vilniaus universitetą Palangą atsisveikindama. Patys garsiausi jos darbai yra išleisti lietuvių ir kitomis kalbomis, padaryti jų vertimai, tačiau paskutinio darbo deivės kalba mes dar kol kas lietuvių kalba neturime. Marijos Gimbutienės palikimas žymus iki šiol, garsus visame pasaulyje, jos darbų galime rasti įvairiose pasaulio bibliotekose. Ji padarė labai didelę įtaką neobaltų judėjimui, neopagonių, feministiniam sąjūdžiui, tačiau pati nebuvo nei pagonė, nei feministė. Įsikūrusi, ji buvo netoli Los Andželo universiteto, Topangoje, tai dykuma, kurioje įsirengė su gamta labai suaugusius namus, įkūrė sodą, kuris buvo drėkinamas. Jos namuose lankėsi lietuvių išeivijos žmonės garsiausi, o jau atsivėrus sienai su Lietuva ir Lietuvos visuomenės veikėjai, Landsbergis, menininkai, skulptorius Vildžiūnas, dailininkas Švažas. Ji buvo neeilinė asmenybė, charizmatiška, kontroversiška, jos teorijom vieni pritarė, kiti ją kritikuoja, tačiau tai buvo viena iš originaliausių mūsų tyrinėtojų.